Labas visoms. Rašėte jau komentare, kad yra daug jūsų, kurioms pirmas kartas su Bright. Tai labai džiaugiamės, kad skyrėt mums savo laiko ir sudomino jumis šitą paskaitą. Tikimės, kad iš tikrųjų bus vertinga. Ir tuomet, kadangi pirmas kartas su Bright, truputį pristatysiu, kas mes esame ir papasakosiu apie tai, ką mes darome. Tai mes esam verslių ir žingeidžių moterų bendruomenė, kuri vienyje jau šiek tiek daugiau nei 100 verslių moterų, kurios vysto smulkų arba solo verslą. Ir mes labai fokusuojame stipriai į prekės ženklo strategiją, visus prekės ženklui vystyti reikalingus aspektus, kurie yra reikalingi verslui. Taipogi labai stipriai fokusuojame savo bendruomeniai į dirbtinį intelektą ir kaip jį galim panaudoti prekės ženklų vystymui. Ir žinoma, neapsiribojam vien šiomis temomis, kalbam ir taipogi asmeninio tobulėjimo, finansų ir kitomis temomis, kurios yra taipogi aktualios vystant verslą. Ir mes Bright'e esam 3 įkūrėjos, tai esu aš Viktorija, taipogi matot jau Giedrę ir Birutę, galit pamojuoti, pasirodyti, kad jūs čia esate. Ir mes šią bendruomenę įkūrėm niekada nesimačiusios gyvai, pažįstamos buvom jau virš metų, galbūt 1,5 metų online. Ir dabar jau esam pažįstamos beveik 3 metus. Ir pirmą kartą susitikom gyvai, tik tais šį rugpjūtį, nors bendruomenė veikia jau virš metų. Tai todėl ir bendruomenė, kurią įkūrėm, ją sukūrėm visiškai online principu, nes norėjom, kad pernešti tą žinutę ir kad moteris visame pasaulyje galėtų užmegzti draugystės ryšius ir vystyti verslą, taip kaip mes taip padarėm online, tai tikim, kad taip gali padaryti ir kiekviena iš jūsų. Ir online yra tas dalykas, kuris visiškai tiesiog suteikia daug galimybių ir ištrina visas sienas ir ribas. Tai todėl visiškai online bendruomenė ir mes turim labai ambicingą misiją padėti užaugti 1000 moteriškų verslų, pažabojant dirbtinį intelektą prekės ženklų vystymui. Ir šiandienos paskaita netikėtai irgi yra apie prekės ženklo vystymą ir dirbtinio intelekto panaudojimą tam. Ir apžvelkim šiek tiek, kaip atrodys mūsų šiandienos paskaita. Tai pirmiausia, turėsim pirmą dalį su manimi, susipažinsim apskritai, kas yra prekės ženklas ir kokia yra jos svarba solo bei smulkiam verslui. Antroji daly Giedrė pasidalins prekės ženklo strategijos ABC ir kaip tą strategiją išsigryninti pačioms. Na, o trečioji daly Birutė parodys keletą dirbtinio intelekto įrankių ir kaip juos galima panaudoti būtent prekės ženklo strategijos gryninimuisi. Na ir pabaigoje turėsim klausimų atsakymų laiką, tai jeigu kils kažkokių klausimų bežiūrint, jūs galite juos rašyti į chatą ir mes pabaigoje juos atsakysim, arba galite pasilaikyti ir pabaigoje užduoti juos balsu. Bus smagu išgirsti. Na ir tada pradėkim nuo pirmosios temos, tai kas yra tas prekės ženklas. Ir ar tai yra paslauga, produktas, galbūt logotipas, o gal spalvos, kurias mes naudojam komunikacijų. Man tai prekės ženklų dizaineriai ir strategijai, kurie nuolatos šioje temoje sukasi, kartais ima atrodyti, kad prekės ženklo sąvoka yra savaime suprantama. Tačiau kasdien bendraudama su klientais ir girdėdama, kaip jie brėžia lygybės ženklą tarp prekės ženklo ir logotipo, suprantu, kad taip anaiptol nėra. Ir todėl prieš neriant gilyn į prekės ženklo temą, pirmiausia prisiminkim, kas tai yra iš tikrųjų tas prekės ženklas. Tai sakydami, kad prekės ženklas yra logotipas, produktas ar spalvos, mes iš tikrųjų nesam neteisūs.
Ir prekės ženklo sąvoka apima visus šitos aspektus ir dar daugiau. Ir galbūt šioje vietoje yra klaidinga galvoti, kad prekės ženklas yra kažkuris vienas iš šitų dalykų, nes iš tikrųjų prekės ženklas yra daug plačiau ir tai tikrai nėra tiesiog logotipas ar spalvos, tai yra visas mūsų prekės ženklo verslo identitetas, kuris apima vertybės, vertės pasiūlymus, klientų patirtis ir emocijas, kurias mūsų verslas sukelia žmonėms. Ir jeigu taip paprastai apibūdinant, pati paprasčiausia sąvoka, kurią galbūt esate jau ir girdėję, tai kad prekės ženklas yra tai, ką klientai jaučia ir galvoja apie mus. Tai kitaip sakant, tai yra visuma, kurią formuoja komunikacija, dizainas, paslaugų ir produktų kokybė bei mūsų unikalus tonas ir apskritai bendra patirtis, kurią mes kuriame savo klientams. Ir čia norėčiau paimti paprastą kasdienį pavyzdį, tarkim, maisto prekių parduotuvę ir paimkim konkrečią Lidl. Tai kai su draugais pasisuka pokalbiai apie buitinius dalykus, mano akys tiesiog nušvinta. Ir aš nejučiomis tampu Lidl ambasadorė. Pradedu vardinti visus savo nuostabius dalykus apie šitą parduotuvę ir maks rekomenduoti visiems, kad jūs turite apsilankyti, čia yra geriausia parduotuvė pasaulyje. Tai ką aš sakau, visuomet paminiu, kad wow, koks nuostabus yra kainos ir kokybės santykis. Kaip paprasta viską rasti parduotuvėje, niekada nepasiklystu, nors labai dažnai tai būna didesnėse parduotuvėse. Tuomet visuomet paminiu, kokia patogi yra programėlė ir nuolaidų pasiūlymai personalizuoti. Ir kokie yra užsiknisę tenai darbuotojai, kurie nefeikina savo emocijų, kai paklausi jų pagalbos. Ir nežinau kaip jums, bet aš iš tikrųjų dievinu šitą tikrumą. Tai čia yra vienas iš pliusų, kuriuos aš vertinu apie Lidl. O ir kai pagalvoji apie darbuotojus, tai kiek tenka girdėti, tai Lidl yra geriausi atlyginimai palyginus su kitomis parduotuvėmis. Tai man irgi yra labai malonu ir svarbu, kai aš galvoju apie Lidl. Ir pavyzdžiui, kai Lidl atsidarė apskritai prie mano namų, tai buvo turbūt viena geriausių dienų mano gyvenime. Aš kasdien eidavau pasivaikščioti į mišką ir toliau tai darau, bet dabar mano šita patirtis yra visiškai kitame lygyje, nes pakeliui užsuku į Lidl nusipirkti kavos už 1 eurą ir mano pasivaikščiojimo miške kokybė, pojūčiai, visa ta rutina tapo dar ypatingesnė. Ir iš tikrųjų galbūt daugokai čia išsiplėčiau apie Lidl, galbūt ir ėjo suprasti, kaip aš myliu šitą parduotuvę, bet šito pavyzdžio aš tiesiog norėjau užfiksuoti, kad kai galvoju ir kalbu apie Lidl, negalvoju apie tiesiog mėlyną, raudoną ir geltoną spalvas, kuriomis jie save reprezentuoja, negalvoju apie jų logotipą, nors į visus šitos aspektus tikrai atkreipiu dėmesį ir vientisas vizualus įvaizdis prisideda prie pasitikėjimo kūrimo, bet pirmiausia, apie ką aš galvoju, yra tai tie nuostabus pasivaikščiojimai kasdien miške su maloniai šiltu kavos puodeliu rankoje, kurie praturtina mano patirtį. Tuomet galvoju apie tą darbuotojus, ar ne, kurie nefeikina savo emocijų ir kad ir nebūna itin entuziastingai nusiteikę man padėti, bet man pagelbėja. Taip pat galvoju apie tobulo skonio ledus, kurie kainavo vos 70 centų, kai kitose parduotuvėse analogiški vasarą kainuoja virš 2 eurų ir taip toliau. Tai iš tikrųjų, galvodama apie visą tai jaučiu irgi tam tikras emocijas
Ir būtent tos emocijos, kaip mūsų klientai ar auditorija jaučiasi apie mus ir yra mūsų prekės ženklas. Ir kuo daugiau žmonių apie mus jaučiasi panašiai, tuo stipresnį prekės ženklą mes turime. Tai čia galbūt kyla klausimas, emocijos yra toks dalykėlis, kurį sunku sukontroliuoti, nes emocijas iš tikrųjų įtakoja labai daug dalykų. Tačiau mes pažindami savo klientą, įsigilindami į savo prekės ženklo esmę, galime tuos dalykus atrasti, apgalvoti ir taip panaudodami strategiškai formuoti emocijas, taip savo prekės ženklą paversdami įrankiu savo verslo tikslams siekti ir verslo augimui. Tačiau kalbant apie prekės ženklą, tai labai dažnai Lietuvoje mažų ar solo verslų kūrėjai vis dar tinkamai neįvertina šio įrankio vertės savo verslui, nes mano, kad prekių ženklo kūrimas yra skirtas tik didelėms kompanijoms. Ir taip, Lidl, kurio pavyzdį pateikiau, yra iš tikrųjų didelė kompanija, kuri turi prekės ženklo vystymui labai didelius biudžetus ir galbūt tas pavyzdys yra šiek tiek tolimas mums, kai mes apie tai kalbame. Tačiau vėliau parodysiu ir kitą pavyzdį, o čia tiesiog norisi užfiksuoti, kad išsineštumėt tai, jog prekės ženklo kūrimas yra svarbus ir gali būti netgi svarbesnis ir lemiamas faktorius išlikimui, įsitvirtinimui rinkoje, būtent mažiems ir solo verslams. Ir kad dar labiau šitą užfiksuoti, tai noriu šiek tiek papasakoti apie privalumus, kuriuos verslui suteikia prekės ženklo vystymas. Tai kuo labiau įsisąmoniname savo verslo identitetą ir vertybės, tuo geriau galime išnaudoti tuos privalumus, kuriuos mums tai suteikia. Tai tie privalumai gali būti kaip būdas išsiskirti iš konkurentų, užimti geresnę poziciją rinkoje ir ilgainiui užimti vis didesnę rinkos dalį, lengviau pritraukti klientus bei auditoriją ir jeigu kalbant, pavyzdžiui, apie solo verslus, tai iš tikrųjų padeda pritraukti tuos idealius klientus, nered flaginius, kaupti savo lojalę klientų bazę, kurie taip kaip aš su Lidl mus pastoviai rekomenduoja, myli ir dievina, kur iš tikrųjų įsitvirtinti tų klientų širdise. Didesnis klientų pasitikėjimas irgi yra dar vienas aspektas, nes tuomet klientai jumis pasitikė, jie pirks iš jūsų ir dar kartą ir tikrai vėlgi rekomenduos kitiems. Kitas irgi, manau, svarbus kiekvienam verslui aspektas, tai yra finansai ir kainodaros lankstumas yra vienas iš pliusų, ką mums suteikia stiprus prekinis ženklas. Tai vystant stiprų prekinį ženklą mes galim atsiriboti tiesiog nuo kainos, to mažiausios kainos pasiūlymo. Mes iš tikrųjų galim turėti ir aukštesnę kainą negu rinkoje ir vis tiek klientai iš mūsų pirks dėl to, kad mumis pasitikė, yra mums lojalūs ir rezonuoja su mumis vertybiškai. Tai tą kainos pakelimą mes galim sklandžiau padaryti, vystant prekinį ženklą strategiškai. Ir dar keletas punktų, tai tarkim lengvesnė plėtra į naujas rinkas, tai vystant strategiškai prekinį ženklą, kurį laiką mes galim būti ir lengviau pastebėti ne tik savo rinkoje, bet ir kitose, daugiau galimybių partnerystėms ir bendradarbiavimui. Tai turint stiprų prekinį ženklą yra tikėtina, kad daugiau irgi analogiškai stiprių prekinių ženklų ar didesnį autoritetą rinkoje turinčių žmonių, influencerių ir panašiai norės su mumis bendradarbiauti. Ir taipogi kitas aspektas yra, kad vystant prekinį ženklą mes galime kurti bendruomenę, kas ilgainiui irgi prisideda prie labai stipraus pamato, ant kurio stovės mūsų verslas ir prekės ženklas. Ir tai tikrai nėra vieninteliai pliusai, kuriuos sukuria prekės ženklo vystymas, tačiau
neužsiimant prekės ženklo vystymu, verslai tampa neatpažįstami ir nežinomi, o jų pasiūlymai gali atrodyti chaotiški ir klientams gali būti tikrai sunku prisiminti mus tarp apskritai tarp įvairių konkurentų ir be prekės ženklo mes gali būti, kad mums bus sunkiau ištransliuoti aiškę savo istoriją, žinutę ir megzti ryšį, kurie ilgainiui padėtų mums save pozicionuoti stipriau ir stipriau įsitvirtinti rinkoje. Tai mes tai, ką įvardinau prieš tai, didelė tikimybė, kad mes to viso netektume, jeigu nevystytumėm prekinio ženklo, ir tai galima matyti pagal tas tendencijas, kur dabar eina apskritai verslų pozicionavimas. Na ir kadangi prieš tai apžvelgtas pavyzdys buvo didelės kompanijos, dabar apžvelkim kur kas arčiau mūsų esančio prekės ženklo pavyzdį, tai yra Daily Spoon. Ir šis prekės ženklas iš tikrųjų išnaudojo būtent tą nuoseklų prekės ženklo kūrimą savo verslo augimui. Tai tikiu, kad daugumai jūsų šito prekės ženklo pristatinėti ir nebereikia, tačiau tiems, kurie nesate apie jį girdėję, šiek tiek konteksto apie Daily Spoon. Tai yra šeimos verslas, kurį įkūrė Radvilė ir berods Emonas, jeigu teisingai atsimenu vardą, nes labai sudėtingas. Ir šitas verslas gimė būtent iš asmeninės patirties, iš asmeninio poreikio sveikai maitintis ir išaugo į misiją tuo pasidalinti su kitais. Ir būtent jų misija yra pasiūlyti lengvai naudojamus natūralius produktus, kurie padeda kasdien palaikyti sveikatą ir subalansuotą gyvenimo būdą. Tai prekės ženklas per visą šitą, ką jisai daro, akcentuoja būtent sveikatingumo naudą ir tai stengiasi daryti per paprastumą ir prieinamumą. Ir iš tikrųjų, tai jeigu atsižvelgiant į tuos visus privalumus, ką turi prekės ženklas, tai būtent tai yra tas prekės ženklas, kuris turbūt įkūnija visą tą sąrašą, kurį mes matėme anksčiau. Ir šito prekinio ženklo Daily Spoon augimas įvyko būtent dėl sėkmingo bendruomenės kūrimo ir nuoseklios komunikacijos. Jie labai strategiškai pasinaudojo socialiniais tinklais ir influenceriais, kad didintų prekinio ženklo žinomumą ir patikimumą. Todėl Daily Spoon yra puikus pavyzdys, kaip mažas verslas gali augti ir tapti atpažįstamu prekės ženklu. Tai pirmiausia per istorijos pasakojimą, kuri pasakoja įkūrėjos istoriją, kaip apskritai gimė idėja ir kaip jinai evoliucionavo. Toliau nuoseklų dėmesį savo vertybėms, būtent natūralumui, sveikatai ir tvarumui, tinkamą komunikacijos toną skirtą tiesiogiai bendrauti su auditorija. Tai jeigu pasižiūrėtumėte į socialinių tinklų komunikaciją, į puslapį visame kame, ką jie daro, jie turi atitinkamą komunikacijos toną kuris yra edukuojantis, rūpestingas, šiltas ir atviras, ir tai padeda kurti tą ryšį su auditorija ir su klientais. Na ir kitas aspektas, kuris, manau, yra labai svarbus, tai kad tam prekės ženklo vystymui jie iš tikrųjų įgalino labai stipriai būtent bendruomenės kūrimą per socialinius tinklus ir tą autentišką turinį. Ir dalindamiesi savo kelione, ne tik apie, tarkim, produktų kūrimą, bet ir apskritai, kaip sekasi verslo užkulisiais ir taip toliau. Tai ir todėl jiems pavyko užauginti labai didelę lojalių klientų auditorijos bazę, kurie tapo jų klientais, ambasadoriais ir leido prekės ženklai augti. Ir dabar tai yra iš tikrųjų labai stiprus prekinis ženklas, kuris atlaiko konkurenciją ir netgi plečiasi į tarptautinės rinkas. Tai va, toks mini pavyzdys, toks mini case study, ir to pasiekti iš tikrųjų nėra lengva, reikia daug nuoseklaus ir atkaklaus darbo, tačiau
tam neužtenka galbūt tiesiog idėjos, kaip mes, pavyzdžiui, startavom su Brightu, ilgainiui ta idėja tiesiog gali likti tik idėja, jeigu mes į tai nepasižiūrim strategiškai ir nepradedam strategiškai vystyti prekės ženklo, o strategiškai ir labai atsakingai tai darė iš tikrųjų Daily Spoon nuo pat pradžios. Ir dabar noriu pakviesti Giedrę, kad jinai papasakotų, kaip galima į strategiją pasižiūrėti ir kaip atrasti, išsigryninti tas kertinės strategijos dalis ir jas panaudoti vėliau savo prekės ženklo stiprinimui. Ačiū, Viktorija, tikrai buvo puikia prezentacija. Aš susižavėjau Lidlu ir tikrai bandysiu irgi prisijungti. Mes dar pamiršau paminėti vieną dalyką, kad merginos, kurios dalinsis šitą paskaitą, turės galimybę laimėti mūsų narystę, pasibandyti, ar ne? Tai jeigu norėtumėt laimėti narystę, pabandykit pasidalinti ir užtaginti mus We Are Bright Instagrame. Na, o aš perimu Viktorijos estafetę ir šuoliuoju į prekės ženklo strategijos ABC. Tai Viktorija puikiai pasidalino apie kokią vertę sukuria brandas, ar ne? Bet ar pastebėjot, kad tik pradėjus verslą, jeigu neturit brandą, iš tikrųjų yra labai sunku pagauti vartotojų dėmesį, jeigu neturi vizualinio identiteto, jeigu neturi lojalios klientų bazės. Ir tai vyksta dėl labai paprastos priežasties. Kasdien mus atakuoja apie 6,000 iki 10,000 ir daugiau pranešimų, reklaminių žinučių, ar ne? Tai įsivaizduokit, 1000 žinučių kasdien bando atkreipti jūsų dėmesį. Nu, kas atsitinka su smegenim, kaip jūs galvojat, kai gaunam tiek daug informacijos? Kai žmogaus smegenis gauna nuolat tiek daug informacijos, tai mažina gebėjimą susikoncentruoti, sutelkti dėmesį ir, žinoma, yra perkrova smegenų. Tai pagal paskutinius Google tyrimus, man atrodo, šiuo metu vidutinė žmogaus dėmesio trukmė siekia apie 8 sekundės. Kai kur rašo 8, kai kur 3, tai daugmaž kaip auksinės žuvelės. Tad tikrai, kad pagautų vartotojų dėmesį, reikia labai pasistengti. Todėl dėmesys tapo ta naujaja valiuta. Na ir kai mes pradėjom kurti Bright, puikiai supratom, kad vizualas gali labai daug. Vizualinė informacija veikia mūsų smegenis labai greitai, maždaug per 13 milisekundžių vizualai pasiekia mus, ar ne, mūsų smegenis. Ir vizualai sužadina mūsų emocijas, beje, greičiau atsimenami yra, ar ne, greičiau užstringa mūsų atmintyje. Tai reiškia, kad per mažiau negu akimirką supranti, ką matai ir dažniausiai vaizdą prisimeni geriau negu tekstą. Tai todėl mūsų vizualai Brightai yra labai ryškus, traukiantis akis ir tų akių mes tikrai sugebėjom pritraukti nemažai. Kai pradėjom komunikuoti, kai pradėjom dalintis, iš tikrųjų įvyko iš pradžių toks didelis augimas, nes sugebėjom sugeneruoti labai daug dėmesio, bet paskui ilgainiui pastebėjom, kad to kryptingo augimo nebėra ir mes pradėjom tiesiog gesinti gaisrus, daryti labai daug visokių dalykų, kad išlaikyti mūsų verslą, ar ne, ir supratom, kad nieko nebus, reikia pačiom pasidaryti tą brando strategiją ir skiriam iš tikrųjų labai daug laiko tam. Tai kiekvieną susitikimą mūsų pirmadieninį bent jau po valandą skirtam ir išsigrynindam savo kažkokią tai dalį vieno to brando dalies. O kad suprasti, kiek tų dalių iš tikrųjų iš viso yra, tai štai atrodo taip pat visa puzlė, visas tas paveikslėlis ir iš tikrųjų yra jų labai daug. Na, o šiandien aš tiesiog papasakosiu apie esminės 3. Tai yra
misija, vizija, auditorija ir pozicionavimas. Tai yra tos 3 svarbiausias prekės ženklo dalis. Na ir pradėkim nuo misijos. Tai, tikriausiai geriausias pavyzdys būtų pradėti ir nuo mūsų pačių istorijos. Tai kai pradėjom Bright, kaip ir daugelis, užsisukom, darėme, puolėm gesinti gaisrus, spręsti kasdienės užduotis ir pamiršom vieną esminę dalį. Mes esam 3 įkūrėjos. Kiekviena iš mūsų turi skirtingą matymą, skirtingą viziją, mes esam 3 skirtingos asmenybės. Ir kartais susitarti būdavo labai sunku. Ir būtent strategijos įsigryninimas mums palengvino labai tą vizijos matymą, tiek vizijos, tiek misijos. Ir po gilių ir labai prasmingų pokalbių išsigryninome savo brando misiją. Visos 3 turim labai didelę aistrą padėti moteriškiem verslam. Tai būtent todėl įsivardinom, kad mūsų misija yra padėti 1000 moteriškų verslų užaugti per prekės ženklo strategiją ir panaudojant dirbtinį intelektą ar naujasias technologijas. Ir čia yra vienas labai svarbus aspektas – pamatuojama misija. O kodėl yra svarbu pamatuojama misija? Nes jis suteikia aiškumo ir kryptingumo verslui. Tai ką tai pirmiausia pasako jūsų klientam, kad jūs esate tikrai rimtai nusiteikę siekti būtent savo tos misijos, ar ne? Tada iš esmės klientai mato jūs šiek tiek rimčiau. Galit lengviau taip pat stebėti progresą ir užtikrinti, kad eina teisingų kelių. Na ir žinoma, tai yra didžiulė motyvacija. Na ir mums, pavyzdžiui, dabar, ar ne, kiekvieną kartą, kai moteris duoda atsiliepimą apie kaip mes joms sukūrėm galimybės, kaip mes jom padėjom, mes jau tą vieną skaičiuką pridedam prie tos įgyvendintos misijos. Tai pamatuojama misija taip pat padeda išlikti atsakingiams tiek savo, tiek klientams ir sudaro pagrindą tokiem strateginiam veiksmam. Na, pavyzdžiui, kai mes renkamės, ką mes veiksim ateityje, kaip komunikuosim, visą laiką atsižvelgiam, ar tai susiderina su mūsų misija. Bet iš patirties žinau, kad misija, vizija, daugelį žmonių tai skamba labai panašiai. Na, o čia turiu labai gerą istoriją, kuri iliustruoja skirtumą. Tikriausiai jūs galbūt ir negirdėjot, gal ir net neprisimenat, bet 61 metais JAV prezidentas JF Kennedy pasakė tokį labai garsų pranešimą, kuriame iškėlė labai konkretų tikslą. Jis norėjo iki 10-mečio pabaigos nuleisti žmogų ant mėnulio ir sugrąžinti jį atgal į Žemę. Tai buvo tokia labai aiški misija, ar ne? Aiškus išmatuojamas tikslas, kurį reikėjo pasiekti per 10-metį. Tačiau jo vizija buvo daug platesnė. Ne tik nuleisti žmogų ant mėnulio, bet ir parodyti pasauliui, kad Amerika gali būti technologijų ir mokslų lyderė. Tai vizija yra ilgalaikis siekis toliau tyrinėti kosmosą ir tobulinti tas technologijas, ne? O misija yra konkretus tikslas – nusileisti ant mėnulio. Vizija ilgalaikė kryptis, misija konkretus tikslas. Be vizijos tikėtina, kad nepasieksit daug, tiesiog suksitės ratu ir busit nešami aplinkybių. Vizija, kadangi nurodo ilgalaikę kryptį, jūs jau galite atlikti sprendimus, galvodami apie ateitį. Beje, kas užsiregistruosit mūsų naujienlaiškį, tai tikriausiai, ar jau kai užsiregistravot, gausit mūsų 3 žingsnių programą, kur galite išsigryninti per naujienlaiškus patys viziją, misiją ir nebeatsimenu vertybės. Tai sekanti ir labai svarbi dalis yra auditorija. Tai yra, vienas esminių dalykų tikriausiai verslui yra žmonės, ar ne, nes mes bendraujam pastoviai su žmonėm ir kuriam jiem vertę.
kuriam vertę auditorijai. Įsivaizduokit, kad kuriant prekės ženklą, einant daugmaž taip pat kaip einant į pasimatymą. Jeigu kalbėsit su netinkamu žmogum, nieko ir nepasieksit. Tai tas pats ir su prekės ženklu. Jei nesuprantat savo auditorijos, jūsų žinutės niekas nepastebės ir niekas negirdės ir jiem nerūpės, ką jūs sakot. Sėkmingas prekės ženklas supranta, kas yra jo tikslinė auditorija, ką jie vertina ir kaip gali spręsti jų problemas. Ir tuo labiau, kai dabar rinka yra tokia triukšminga, kai tiek daug tų žinučių atakuoja mus, tai dar svarbiau tampa išsigryninti, ką jūs norit pasakyti ir kam. Jūsų tikslas yra sukurti tą gilų ryšį su žmonėm, kurie jaučia ryšį su tuo, ką darot. Tai tikrai užtikrina sėkmę ir kaip mano mėgstamiausias marketingistas Seth Godin sako, nebūk viskas visiems, bet būk viskas kažkam. Panašiai kaip ir santykiuose tikriausiai, ar ne? Negali būti viskas visiems, bet tikrai gali būti viskas kažkam. Na ir grįžtant prie Bright istorijos, išsigrynusios auditoriją, pamatėm, kad mes pritraukėm dvi skirtingas, bet tuo pačiu ir labai panašias grupės moterų. Nors jų motivacija skiriasi, abi grupės jungia bendras siekis. Jos nori tobulėti, tapti sėkmingomis savo verslo kūrėjomis. Tai pirmoji grupė drąsios, pažangios moteris, kurios neatsilieka nuo naujojo. Joms DI yra dirbtinis intelektas, jo įrankiai yra įprasta kasdienybė. Jos tiesiog nuoširdžiai to domisi kasdien ir entuziastingai pritaiko iš karto. Na, antroji grupė moterų yra tos, kurios gal šiek tiek bijo ir nedrąsiai žengia pirmosius žingsnius. Jos galbūt jaučia šiek tiek, kad per daug visko čia yra, arba tiesiog galbūt bijo pabandyti, pradėti žengti tą pirmą žingsnį. Bet jų motivacija augti ir tobulėti yra nesuvaldoma. Beje, šie portretai nėra realūs žmonės, tai yra su Midjourney sugeneruota, kuris irgi yra dirbtinis intelektas, beje. Na, o kad jūs išsigrynintumėte auditoriją, jums reikia paklausti savęs labai paprasto klausimo. Kokią problemą mano verslas sprendžia ir kokią vertę aš kuriu? Ir tiesiog pabūkit su šituo klausimu, pasianalizuokit ir tikrai atsakę jį aiškiau suprasit, kas yra jūsų tikslinė auditorija. Tai sekantis svarbus žingsnis yra pozicionavimas. Iš tiesų, pozicionavimas, ko gero, yra vienas pagrindinių dalykų, nes rinka niekada nebūna tuščia. Įsivaizduokit, pozicionavimas yra tarsi jūsų verslo vietos radimas rinkoje, ne? Kai yra labai daug įvairių konkurentų, įvairių žaidėjų rinkoje, jūs randat savo vietą. Tai štai kaip mes supratom savo pozicionavimą per savo kelionę. Kai pradėjom, iš tiesų mes negalėjom gerai iškomunikuoti, kokią vertę kuriam ir kuo išsiskiriam iš konkurentų. Kodėl žmonės turėtų rinktis mus? Tai besigrynindamas suvokiam, kad mūsų stiprybė yra padėti moterim integruoti naujas technologijas į jų verslus per stiprią prekės ženklo strategiją, ne? Integruoti, panaudoti DI, pritaikyti DI ir prekės ženklo strategiją. Tai tapo mūsų unikalia tokia pozicija, apjungti tą prekės ženklo strategiją su dirbtiniu intelektu. Na, o kodėl apskritai yra svarbus pozicionavimas? Na, be aiškaus pozicionavimo tavo prekės ženklas tiesiog pasimeta tarp konkurentų. Jeigu jūs esat
panašus į savo konkurentus, kodėl turėtų pirkti būtent iš jūsų, ar ne? Kai turi aiškią vietą rinkoje, tavo klientai žino, kodėl turėtų rinktis būtent tave. Na, o kad išsigrynint savo pozicionavimą, reikia panalizuoti savo tikslinę auditoriją, bet kaip ir matot paveikslėlėje, reikia atsakyti, kas yra, ko nori jūsų vartotojai, taip pat savo verslo bei konkurentų stiprybės. Ir tas viduriukas yra jūsų pozicionavimas. Taigi, tai norėčiau dar parodyti ir pavyzdį. Manau, kad kartais daug geriau, kai parodai pavyzdį, daug geriau suprasti, apie ką aš kalbu, ar ne? Tai pozicionavimo pavyzdžiui noriu jums parodyti Oatly. Tai yra avižų pienas. Galbūt teko susidurti parduotuvėse, Viktorija tikriausiai jau susidūrė su juo Lidle, nes tikrai žinau būna, bent jau pas mus. Tai pavyzdžiui, Oatly pasirinko pozicionuoti save ne tik kaip augalinio pieno prekės ženklą, bet kaip maištingą, tvarų, žaismingą prekės ženklo asmenybę. Jų reklamos ir pakuotės ir tekstai yra tokie drąsūs, provokuojantis, kalba tiesmukais auditorija, tarsi draugas. Tai pavyzdžiui, čia rašo, čia šita reklama sako, kaip pienas, bet pagaminta žmonėm. Tai ne tik skatina nusišypsoti, bet aiškiai parodo, ką jie siūlo ir kad tai yra daugiau negu pieno pakaitalas, ar ne? Kad jie turi kažkokią žinutę behind, kad turi savo žinutę užnugarėje. Ir šis išskirtinis pozicionavimas padeda kurti ryšį su auditorija, kuri rūpinasi tvarumu, galbūt yra veganai. Dar čia yra keletas pavyzdžių jų naudojimų reklamų. Tai jie daro tokius užrašus visur, naudoja labai bold fontus ir labai tiesmukišką kalbą. Tiesiog Oatly suprato, kad jų auditorija yra ne tik žmonės, kurie ieško alternatyvų pienui, bet ir tie, kurie rūpinasi aplinką, tvarumu. Yra pavargę nuo tų įprastinių maisto produktų reklamų. Tai jie nusprendė kurti savo žinutę su tam tikra humoro doze, kas tapo jų išskirtinumu. Bet svarbiausia, kad jie nebūtų to pasiekę, jeigu jie nebūtų pasidarę išsigryninę savo brendo strategijos. Būtent tai, kad jie išsigrynino brendo strategiją, leido jiems sukurti tą unikalią brendo asmenybę, išskirtinį balsą, kuris išsiskiria iš kitų gamintojų ir taip pat išlaikyti tą vientisumą. O vientisumas yra raktas į sėkmę. Na, o kas sieja Oatly ir mus? Mūsų nuoširdus noras sukurti pokytį ir dalintis vertingą informaciją. Iš tikrųjų, kai pradėjom šitą verslą, tai buvo tik idėja, buvo visiškai crazy. Bet tikrai giliai širdyje žinojom, kad norim padėti moterims augti. Tai norim tikrai sukurti tokį stiprų pokytį. Iš pradžių ir mums, kaip ir Oatly, sunkiai sekėsi ir po to išsigryninom strategiją, pradėjom ne tik aiškiau komunikuoti, bet per trumpą laiką pasiekėm tikrai labai gerus rezultatus. Na, ir tikriausiai jau galvojat, tai kur tas DI, kur tas dirbtinis intelektas, kada mes apie jį pakalbėsim. Tai kad pasiekti rezultatus su dirbtiniu intelektu, mums pirmiausia reikia pradėti nuo savęs. Nes dirbtinis intelektas yra tik tai įrankis žmogaus rankose. Įsivaizduokit dirbtinį intelektą kaip džiną. Jeigu blogai paklausit, gausit nelabai vertingą atsakymą. Na, o dabar perduosiu žodį savo nuostabiai kolegijai, bendražygiai Birutei ir ji daugiau pasidalins apie dirbtinį intelektą.
Super, ačiū Giedra, mano balsas tikiuosi nepradings, iki kol reikės papasakot. Tuoj pasidalinu skaidrėmis. Viskas matosi, ne Giedra, patvirtink. Taip, viskas gerai. Viskas. Super, labai smagu. Tai aš tik dar kartą priminsiu, ką Giedrė greitai sukalbėjo, kad dalinkitės savo Instagram storiuose, kad dalyvaujate mūsų renginyje, užtaginkit mus, We Are Bright, ir rytoj su viena iš jūsų mes pasidalinsim mėnesinę narystę Bright. Tai iš esmės jums labai pasisekė, kad dalyvaujat šitame mūsų renginyje gyvai, o ne žiūrit video įrašą ir turit progą pasibandyti arba, kaip mes dažnai sakom, 3 pasimatuoti Bright. Tai ačiū Giedrai ir Viktorijai už pirmą ir antrą dalį ir aš irgi lygiai taip pačiai tik galiu pritarti, jog kai turim tvirtą prekės ženklą, tą strateginį pagrindą, mes iš tiesų jo vystymui tuomet galime pasitelkti ir tinkamus įrankius. Ir savo dalyje aš norėčiau pasidalinti būtent su kuo mes dirbame Bright ir kaip mums pavyksta visam tam panaudoti dirbtinio intelekto įrankius. Čia toks pirmas vaizdas, daug programėlių, su kuo mes dirbame Bright. Ir tai yra būtent tos platformos nuo projektų valdymo, atsiskaitimų iki podcast'o įrašymo, video montavimų ir panašiai. Ir visas jas įsijungiame turbūt gal bent kartą į dieną. Ir visos jos iš tikrųjų atlieka svarbią funkciją ir kiekvienai iš jų galėtume, manau, tikrai bent po paskaitą padaryti. Ką šiaip ir darome Bright bendruomenėje, kiekvieną mėnesį dalinamės naujų įrankių apžvalgomis ir diskutuojame, kur ir kaip juos galėtumėm pritaikyti. Bet šiandien aš noriu pasidalinti 3 pagrindiniais įrankiais, kur mes visą laiką sakom mūsų top 3 įrankiai, kuriuos rekomenduojame Bright. Ir tie 3 pagrindiniai įrankiai yra būtent mūsų auksinis trejetukas, ChatGPT, Canva ir Midjourney. Ir apie kiekvieną iš jų šiek tiek norėčiau pakalbėti detaliau. Tai pirmasis mūsų įrankis yra ChatGPT. Ir tai tikrai yra nepamainomas pagalbininkas, kai reikia sukurti tekstus. Ir nenuostabu, jog, kaip ir sakau, mūsų tai pirmasis pasirinkimas. Pasitelkę ChatGPT mes galim greitai gauti kūrybinių idėjų ar atlikti tam tikras analizės, kurios padeda geriau suprasti, kaip formuluoti prekės ženklo žinutes. Taip pat, tai puikus kritikas, kuris pasidalina grįžtamuoju ryšiu ne tik tekstams, bet ir vizualams. Ir mano nuomonė, ir manau, kad Giedrė su Viktorija pritars, ChatGPT panaudojimas yra iš tikrųjų beribis. Ir čia tik mūsų fantazija gali mus apriboti, kur ir kaip jį panaudoti. Turbūt žinote, kad ChatGPT yra nemokamas visiems, bent jau 4 O versija, iki tik tai yra apribota užklausų skaičiumi. Bet visai neseniai rugsėjį pasirodė ir nauja versija, tai yra ChatGPT išleido O1 ir O1 mini versijas, kurios yra prieinamos mokamiems klientams. Pastarieji yra skirti atlikti sudėtingesnės užduotis, kurios reikalauja daugiau loginio mąstymo. Tai yra, kuo šis modelis kitoks nuo 4-ojo, tai kad šis modelis praleidžia daug daugiau laiko apmąstyti problemai prieš atsakant. Iš tikrųjų panašiai kaip žmogus. Jeigu kuo sudėtingesnė problema, tuo ilgiau šitas modelis apmąsto. Jis nėra orientuotas į greitį, kad atsakyti greitai ir pateikti atsakymą greitai. O1 versija yra skirta apgalvoti, sudėlioti visas loginės sekas ir tik tada atsakyti. Ir iš tikrųjų, kuo ilgiau jisai galvoja, tuo geresnis dažniausiai atsakymas ir yra. Tarpusavyje skiriasi O1 ir O1 mini tuo, kad O1 mini yra iš tikrųjų gana sudėtingiams matematiniams užduotims spręsti ir galbūt programavimui. Kalbant daugiau apie Canva, mano mylimas įrankis, nors ChatGPT irgi lygiai taip pačiai dievinu, bet Canva iš tikrųjų mane stebina savo kainos ir kokybės santykiu.
Ir šį įrankį aš manau, kad naudoja tikrai kiekvienas nuo pradedančiojo iki patyrusio dizainerio, čia kalbu jau iš savo tos nišos, bet ir solo bei mažų verslų savininkai. Ir net nebejoju, jog jūs kiekviena esate tikrai atsidariusi, ar bent buvot atsidariusi Canva ir naudojatės šią platformą. Tai Canva leidžia labai lengvai kurti įvairių formatų vizualus, ką mes darome ir Bright, visi mūsų vizualai yra kuriami Canvoje, kuriuos naudojam socialiniams tinklams, prezentacijoms, kaip ir šiandien, čia, dabar, ar įvairioms reklamoms. Ir pasitelkę Canva galime iš tikrųjų greitai, sakyčiau, ir profesionaliai paruošti vizualinę medžiagą, kuri reprezentuoja prekės ženklą, net jeigu ir neturime gilių dizaino žinių. Kuo man patinka taip pat Canva, tai kad joje galime susidėlioti savo prekės ženklo gidą. Ir čia yra mokamos versijos variantas, logotipas, spalvas, šriftus, nuotraukas ir panašiai. Ir tai stipriai palengvina vizualų kūrimą, nes nereikia klaidžioti ir kaskart vis iš naujo ieškoti. Tai koks tas buvo spalvos kodas, tai kokią aš ten nuotrauką prieš tai naudojau ir panašiai. Tai kaip ir minėjau, ši funkcija yra mokama, bet turiu puikų tipsą, kaip ir nemokamąją versiją susidėlioti. Na tai sėkmingai tą pasidaryti galime susidėlioti tiesiog prezentacijos tipo, vadinamai prekės ženklo gidą, ir kiekvieną kartą jį turėti atsidariusioms, kai kuriame kažkokį vizualą. Taip visada turėsime visas spalvas, visus daugiau mažiau vizualus po ranka ar grafinius elementus ir juos galėsime lengvai įsikopijuoti į savo kūrimą vizualą. Tai iš esmės tiek ir nemokamoje versijoje galime panaudoti puikiai Canva, kad nereiktų kiekvieną kartą klandžioti, tai kokią ten spalvą aš naudojau savo vizualę prieš tai. Ir taip pat šiuo dokumentu lengva dalintis ir su komanda. Tai profesionaliam video turinio kūrimui tikrai jau nebereikia brangių programų, nes Canvoje lygiai taip pačiai patogiai galime montuoti video įrašus YouTube kanalui ar montuoti Reelsus. Ir pavyzdžiui, galima lygiai taip pačiai, mes labai daug darome Reelsų, anksčiau montuodavome ir savo YouTube įrašus. Ką dar galima padaryti, tai puikiai įrašyti, jeigu kuriate kažkokią mokymų turinį, galite puikiai savį įrašyti savo skaidres, daug kas naudojo, jei neklystų, Loomą ar kažkaip panašiai vadinosi, tai tą puikiai galite daryti ir Canvoje. Savo skaidres, savo mokamąją medžiagą galite įrašyti čia. Idėjų generavimas ir strategijų rengimas. Tai man asmeniškai ir manau Giedrė su Viktorija tikrai patvirtins, mums tai yra pagrindinis įrankis, kurį naudojam. Tai yra virtualios whiteboardai virtualūs, kuriuose sudėliojam patogiai viską vienoj vietoj. Ir Canva patogi tuo, kad taip pat galima turėti savo aplankus, į kuriuos visas savo tas strateginės sesijas patogiai susidėliojame. Ir čia keli pavyzdžiai iš mūsų strateginių susitikimų, kuriuos turime su Giedre ir Viktorija kiekvieną pirmadienį, visą dieną. Tai nuo Bright apsirašymo strateginio pagrindo, ką ir minėjo Giedrė, kad išsidiskutavom, išsikalbėjom ir panašiai, iki susidėliojam Canvoje lygiai taip pačiai pirminius variantus, kaip mūsų vizualinis identitetas galėtų atrodyti, mūsų logotipas. Tam net neprireikė visiškai jokios brangios programos, tam užteko tiesiog Canvoje pasidaryti. Ir galiausiai dabar jau turint svetainę, susidėliojame visą naujienlaiškių seką, susiplanavom, kas po ko turėtų eiti ir panašiai. Tai tikrai nuostabus įrankis, kurį gali pasinaudoti solo ir maži verslai. Na ir žinoma, Bright dirbame ne tik mes trys, bet turime ir komandą. Todėl mums yra gana svarbu, kad galėtumėm lengvai visų tuo, ką turime, dalinti su savo komandos nariais. Ir Canva puikiai leidžia visus darbus planuotis ir vizualus dalinti su kitais komandos nariais. Čia mes esame trys, aš, Giedrė ir Viktorija, jau susidėjusios į vieną komandą, tačiau lengvai per viešo peržiūrėjimo nuorodas mes galim šitais visais failais, kurių mums reikia, pasidalinti ir su mūsų komunikacijos ekspertais, specialistais, su mūsų virtualia asistente ar su kitais žmonėmis, kurie dirba su mumis. Tai tas palengvina stipriai užduočių delegavimą ir visą darbų valdymą bei procesą.
Na ir galiausiai Canvoje iš tikrųjų yra daugybė kitų naudingų įrankių, praturtintų dirbtiniu intelektu, kaip ir sakiau, ChatGPT ir Canvos panaudojimas irgi yra tik fantazijos reikalas. Tai iš esmės ten galima daug visko padaryti. Na ir galiausiai mūsų trečiasis rekomenduojamas įrankis yra, ką Giedrė jau ir užsiminė, Midjourney, tai nuotraukų ir paveikslėlių generavimo įrankis. Ir kaip jau turbūt pastebėjote, jeigu draugaujame socialiniuose tinkluose, tai mūsų visas vizualinis identitetas yra paremtas jame sugeneruotomis nuotraukomis. Nes mes turime įsigryninusios savo stilistiką, turim tą strateginį pagrindą, ant kurio jau galėjom ir susidėlioti, tai kaip vizualiai atrodysime ir kaip vizualiai mūsų nuotraukų kryptys atrodys. Ir sėkmingai tą naudojame savo komunikacijoje. Tai Midjourney irgi yra puikia pagalba mūsų vizualiniame identitete. Ir Canvos ir Midjourney dėka, būtent dėl to Bright mums pavyksta išlaikyti prekės ženklo vientisumą ir nuoseklumą visose platformose ir visuose mūsų komunikaciniuose kanaluose. Tai pabaigai norėčiau tik užakcentuoti, jog, iš tikrųjų tikroji ta magija prasideda, kai dirbtinio intelekto galimybės susijungia su mūsų žmonių kūrybiškumu. Ir žinoma, drąsa eksperimentuoti yra būtina. Tas smalsumas, kaip kartais sakom, tas vaikiškas smalsumas, eiti ir pabandyti, man asmeniškai irgi iš pradžių Midjourney atrodė labai komplikuota ir sudėtinga programa, bet pabuvus keliose Giedrės dirbtuvėse, šiandien man tai jau yra vienas malonumas. Ir dažnai tai įtraukiu į savo kūrybinį procesą ir išnaudoju dirbtinio intelekto galimybės. Taip pat Bright bibliotekoje visiems mano įvardintiems įrankiams esame sukūręs ne po vienerias dirbtuves, kurios yra prieinamos mūsų bendruomenės narėms. Ir taip pat mūsų svetainėje jau galima surasti ir kursą apie ChatGPT pradmenis nuo A iki Z, kaip tinkamai, teisingai pradėti naudotis šiuo įrankiu, ir jį parengė Viktorija ir jis yra prieinamas visiems ir visoms, jei narystė vis tik nėra aktuali, tai labai rekomenduoju pasižvalgyti mūsų puslapyje. Na ir galiausiai, kasgi laukia Bright, jeigu vis tik nuspręstumėte tapti mūsų narėmis, tai esame jau metus laiko veikianti bendruomenė, bet nepaisant savo dar labai jauno amžiaus, sakyčiau, šios metus dirbame iš tikrųjų labai intensyviai, jog sukurtume kuo daugiau vertės savo narėms. Taigi, nusprendusios prisijungti, jūs jau rasite virš 30 dirbtuvių ir paskaitų video įrašų mokymų biblioteką, uždarą Facebook grupę. Turime po 2 mastermind susitikimus per mėnesį, kur sprendžiame savo verslo iššūkius, kviestinių svečių paskaitas bei dirbtuvės. Kartą per mėnesį rengiame dirbtinio intelekto įrankių apžvalgą, kuriuos labai atidžiai atrenkame. Ir 1-2 kartus per mėnesį vis atsiranda nauji online mokymai, online kursai, teminės palaikymo ir atskaitomybės grupės ir online networkingo susitikimai. Tai iš tikrųjų visa puokštė renginių. Na ir narystę suskaidėme į patogius 3 paketus, kur net neabejoju, iš tikrųjų kiekviena atras, kas patogu jai. Ir mūsų mėnesinė narystė, kaip dažnai pajuokaujame, kainuoja kavos puodelį ir bandelę, tai yra 15 eurų mėnesiui. O norinčioms šiek tiek sutaupyti, turime ir ketvirčio bei metinės narystės pasiūlymus. Tai atitinkamai 40 eurų 3 mėnesių narystė, kur sutaupote 10% ir metinė 150, kur sutaupote 16%. Tai yra beveik 2 mėnesiai išeina nemokamai. Ir galiausiai norėjau tik tai pasidžiaugti, nes mūsų svetainė vakariai neklystų, Giedrė galės mane pataisyti, išvydo dienos šviesą mūsų puslapis, todėl galiu jau pasidalinti ir kaip patogiai sudėliojame narės profilį, kuriame galime rasti visą mūsų video įrašų biblioteką. Ją suskirstėme į dirbtuvės, paskaitas, kursus ir apžvalgas. Tai viskas yra tiek telefone, tiek kompiuteryje labai patogiai sudėliota, kad, kaip ir minėjau,
kuo daugiau vertės ir kuo daugiau žinių galėtumėte iš šito puslapio išsinešti. Tai dėkoju, nuoširdžiai dėkoju Jums už dėmesį ir už laiką, kurį šiandien skiriate mums, už šią valandą. Jeigu dar nedraugaujam, tai susidraugaukim socialiniuose tinkluose, apsilankykite mūsų naujuose namuose, mūsų svetainėje bright.lt. Ir jau visai užbaigiant šį renginį, norėčiau paprašyti, nuskanuokite šį kodą ir pasidalinkite su mumis, kaip savo aha momentais iš šio susitikimo, ką sužinojate naujo, kas patiko, kas buvo negirdėta, kas buvo galbūt nauja. Mums visą laiką smagu gauti tą grįžtamąjį ryšį, kad galėtume augti, galėtume kurti dar daugiau vertės ir būti naudingos. Dėkojam nuoširdžiai, kad buvot ir šią valandą skyrėt mums ir linkim gražaus vakaro. Iki. Ačiū, iki.